Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien dar vis kelyje, kaip sakant, iš Kievo tenka grįžti atgal į vakarų, į centrinę tiksliau Ukrainą. Vieną įdomų sutikimą turėsiu. Būtent susijusiu su dronais, teko paratestuoti čia vieną ukrainietišką droną, tikrai patiko. Lietuvišką baigiam sukomplektuot. Irgi bandysim testuot, gal rytoj pavyks, nes pirminiai duomenys buvo geri, kai aš sakau, man patiko. Atstumas tenkinantis, darbinis, būtent bataliono lygmenyje, kad dirbtų dronas, tai čia tikrai super, jeigu jisai dirbs ir atliks tas užduotis, kurias dabar planuojam, tai tikrai bus labai gerai. Tai šiandien labas vakaras, jau galima sakyti vasario pirma diena, 708 karo diena, turim įvykių daug, aišku, daug tokių įdomių įvykių, numuštas su 34, kaip žinot, Luhanske, liktai paskendo netyčia, ir toliau UI gale į dugną vienas raketinis kateris, tai yra super, reiškia, mažėja raketų paleidimo įrenginių jūroje, toliau Donecko kryptyje sunaikinta rašo tankų koloną, taip, tai kolona nedidelė, tai yra realiai kuopa, 3 tankai, MTLB 5 ir vienas BMP, jeigu aš neklystu. Superiniai rezultatai, galima sakyti, aišku, yra ir blogų žinių, yra pralaužtos linijos po paskutinės apžvalgos, tai yra Sinkivka, kaip ir sakiau, Kupiansko kryptis yra sudėtinga šiai dienai. Gera žinia yra tai, kad kairysis krantas laikosi, ten netgi pasirodė plasdarmas praplečiamas, atsiranda antro plasdarmo žydiniai. Tai tiek, apie tai mes pakalbėsim toliau. Tai pirmiausiai noriu padėkoti visiems žiūrovams, kurie stebite, kurie spaudžiat like, kurie prenumeruot, aktualu yra prenumeruota, pasidalinkit, prenumeratą yra aktualu. Tai greičiau pamatote tai, ką įdedu, sakykime. Antras dalykas, jūs leidžiate labiau kanalui būt matomam YouTube sraute. Tai vat pirmiausia, antras, dėkui, kas spaudžiat like, kuriems patinka, gali spausti no like, čia jau jūsų reikalas. Taip pat ačiū dėkui, kas prisidedat prie paramos, tai yra ten kontribi nuorodą, pačioj aprašymas. Tikrai yra keletas variantų, galit mėnesinę paramą, tai vat ta parama šiek tiek padengi išlaidės tokio judėjimo Ukrainoje, sakykime, o automobiliukui ir išlaikymui. Yra dalis pinigų jau išleista, laukiu planšetės būtent dronistų komandai ir laukiu dar kelių dalykų. Tai greičiausiai, nežinau, kas apmokės, ar teks man apmokėti, ar apmokės tą linką ir du powerius, EcoFlow, nes realiai dabar dirbam su komanda, kuri yra, naikintuvas skrenda gražiai, aišku, ukrainiečių. Tai, sakykime, EcoFlow reikalingos kokios dar 6 ir 3 dar Starlinkų reikia. Kad komandos 5, galima sakyti, būtų 6, galėtų dirbti su FPV dronais. Aišku, aš jais netikiu, kai sakau, FPV dronai šią dieną gelbėja, dėl to, kad yra didelis artilerijos trūkumas. Apie tai irgi galbūt pašnekėsiu šiandien. Tai va, dėkui, kad remiate, nepamirškit paramos, o čia ką šneka vatnykai, kai aš sakau, eina jie visi paskui Maskvos laivą, man nusispjaut, išpūstas burbulas su Blue Yellow, ten, kodėl metų gale, klausimas, balansai yra pinigai, logiška, taigi surinkai pinigus, nereiškia, kad juos turi iškart išleisti, tai mes suprantam, kad šiandien surinkus 40 milijonų, tu kitais metais gali jų ir nesurinkti, o supranti, kad karas tęsis ne vieną dieną. Tai reiškia, tu išdėlioji kaip biudžetą, tas, kas įplaukia, dengia dalį išleistų išlaidų, bet jų pinigų mažėja pas juos. Tai aš už tai sakau, man tai yra suprantama. Ir šiandien pasikapau čia porą vietų ir matau, kad jie net nesupranta, ką jie šneka, sakau, pakomentuokite. Ką jie gali daugiau pasakyti, skaityk, tai ir skaitau, kad gale metų yra tam tikra pinigų suma likusi, ir kas tai yra blogai. Tai tu turi suprasti, kad net neprivalai išleisti. Toliau ten yra Tutkus, man atrodo, pareiškęs, kad išleista 27 milijonai, gauti 46, kur ten kiti. Nepamirškit, kad dalis grįžta mokesčių pavidalu atgal į biudžetą. Tai reiškia, ta, ką importuoja viešosios įstaigos, sumoka, jeigu neklystų PVM'ą ir importo mokestį, nes jie šito dalyko negražinasi, nes nėra PVM mokėtojai. Tai vat reikia ir tai įvertinti. Tai čia sakau, čia galima daug diskutuoti, už tai sakau, aš nenoriu daryti jokių ataskaitų, rašyti VŠI, nes matau, kad čia užsiversi biurokratiją, turėsi turėti didelį
žmonių kalną, norit, prisidedat, yra nuorodos, sumoka mokesčius, visi patenkinti. Viskas, visi gavo, kam reikia, gavo. Kam nepatinka, bambėkit, aiškinkit, kad čia gyvenu iš tų pinigų, man nusispjau, tikrai ne iš tų pinigų gyvenu, turiu pastovęs pajamas iš kitų dalykų. Tai dėl to aš labai nesakau galvos. Tai va, trumpai apie visą šitą reikalą, tai kaip ir minėjau, smagiai juodojo jūroje numušė katerį, nuėjo dugną, tai labai gerai, rodo, kad vis dėl to ne jūrinė valstybė sugeba nugalėti jūrinę valstybę. Toliau Belbeko aeruostas buvo apšaudytas, nuotraukose mačiau Telegram kanaluose didelis dūmų kalnas, tai reiškia tikrai kažkur gerai pataikė, tai yra Belbeko aeruostas, ten greičiausiai bus dar pataikė, tai keletą stovinčių lėktuvų turėtų, RLS, tai radio elektroninės žvalgybos sistemas, galbūt ir REBAS koksai, gali būti netgi PVO sistema, kol kas detalios ataskaitos negavo, bet tai yra labai, labai, labai gerai. Aišku, atsimenat, kaip sako, Rusijoje gėjų nėra, piderų nėra ir viso kito nėra, Ilėjevos vakarėlė, tai galiu pasakyti, įtarimas toks yra, kad tai buvo gera ukrainiečių operacija, kurią jie sugebėjo tai pravesti ir išprovokuoti. Bet čia yra mano nuomonė, nes šiaip jinai puikiai dirbo su Ukrainos prodiuseriais ir tai galėjo įtakoti. Aš čia tik savo mintim pasidalinau, tai bet parodė, koks Kirkorovas ir visi kiti, kad jie yra puikiai pritampantis prie europiečių, čia dėl ko jie kaunasi net nesuprasi. Aišku, kaunasi su savo vidiniam baimėm, ten žmonių nėra, ten yra zombiai, kai sako, nėra apie ką kalbėti su jais, nes, nu, jie yra tokie. Tai šitoje vietoje tokia situacija, o dabar galim judėti link fronto, tai vat pasileidžiu kaip tik Sinkivką ir matot jūs ją, tai Sinkivka šiai dienai yra pralaužta. Ir čia aš matau grėsmę, tai grėsmę matau Sinkivką ir judėjimas, aišku, bus greičiausiai nuo Sinkivkos į Petropavlivką turėtų judėti. Tai jeigu mes turime čia Sinkivką ir judesys čia yra į Petropavlivką ir kitas pralaužimas yra Tabajivka, jeigu mes turime. Tai yra Tabajivka. Krahmalinėje, tai vat šitoje vietoje buvo pralaužimas, kelias yra užimtas ir po biškį jų daivyje į priekį prie Dabajevkos, šie ukrainiečiai turi aukštumas, kai matom, ir kol kas jos jie laikosi. Dabajevka padarė informacinį tokį lauką, kaip užėmus Berliną. O šiaip Dabajevkoj gyveno iki karo 45 gyventojai. Tai yra paprastas mažas kaimelis. Tai va, kaip matom, jie juda link Petropavlivkos yra tikslas iš vienos pusės ir iš kitos daryti apglėbimą ir taip išstumti ukrainiečius iš užimų pozicijų nuo Kislivkos iki Sinkivkos, sakykim. Tai čia jūs toks sumanimas yra, kaip tai seksis jiems vystis, sunku pasakyti, bet nu, nereikia nustebti, kad ukrainiečiams teks atsitraukinėti link Petropavlivkos, greičiausiai užimti gynybinę liniją už Kupiansko ir kitom krante Oskilo upės. Tai čia būtų, nebūtų tragedija, bet nu, taktinė situacija šiandien klostosi tokia dėl to, kad tikrai trūksta amunicijos, karių, nes vienoj krypti kalbėjau vakar su kuopos vadu. Tai sako, kaip kuopa laikosi, dabar ruošiasi išvažiavimą, aišku, ten irgi trūkumai, dideli prašymai, nu, negalima pagelbėti visiems, kai sakau, net ir tas organizacijas, kurios pažįstu, tiesiog jau remia tik tai, ką gali paremti iš savo, nebent turi lyšną kažkokį daiktą, tai padeda, ten yra daug poreikių, ta prasme, tie patys EcoFlow, Starlinkai, generatoriai, tarsi, standartinis komplektas, kaip aš sakau. Tai sakau, kaip sekasi, sako, žinai, per 2 metus, per 1,5 gavau pastiprinimą 35 karius. Šiai dienai kuopa sudaro 31, tai yra džiaurus nuostoliai. Bet sako, mes eisim, kovosim. Optimistiškai bičiukas žiūri, kuopos vadas, aš, kaip sakau, kuom galėsiu, sakau, tau padėsiu, čia dabar suvedžiau su Suomiais vienais pažįstamais, liktai gal padėsiu spręs kai kuriuos klausimus užgesinti, va taip va ir judome. Bet esmė tame, kad tikrai yra dideli nuostoliai pas ukrainiečius, čia nereikia pergantos mobilizacijos, ta mobilizacija bus, nes nereikalinga, kad paruoš karius į frontą įsiųsti, kad stabdyti priešą. Nes jeigu jie patys ne to nepadarys, tikrai praloš. Su tais pajėgumais, kuriuos dabar turi,
Jie tik tai gali laikyti gynybą, daugiau apie nieką praktiškai neįmanoma galvot. Įrangos tikrai turi, ginkluotės turi, aišku, trūksta amunicijos, bet amunicija, manau, kad metų bėgė stabilizuos badą ir tikrai turės gerų rezultatų. Tai va, tikslas, kai matot, yra apeit ir apglėpti. Apglėpti tiksliau situaciją, neiti grinai nesimušti kaktomušą į sieną ir tiesiog užimti šitą teritoriją įstumiant. Tai čia va tokia situacija yra būtent šitoj vietoj. Kaip viskas seksis, aš sakau, čia yra sudėtinga. Aš čia buvęs prieš gerą pusantro mėnesio ir skraidęs. Tai galiu pasakyti, kad tada jau rusai vykdė žvalgybą ir vykdė realią žvalgybą, kai mes matėm sraigtasparnius, kurį vos nenumušėm patys. Tose, aišku, sako ukrainiečiai mūsų, bet sunku pasakyti, kieno tai bus. Esmė tame, kad buvo žvalgybiniai sraigtasparniai, kurie atskrido, pasižvalgė ir skrido. Tai Mi 8, jeigu neklystu. Nesu specialistas, ar Mi 24, man nulis emocijų, kai aš sakau, ne tos srities specialistas. Tai vat, tokia va situacija yra būtent šitoj pusėj. Toliau mes turime Makyvką, čia naibando, irgi taip pat padaryti pleištą, bet kol kas nelabai sekasi. O didžiausia bėda yra, tai turbūt didžiausias smūgis gaunamas yra būtent Kreminos kryptyje, tai Jampol, tai vat, kai tik kopas vadas į čia ir važiuos keisti vieną iš dalinių. Jų brigada čia stosis, čia šiai dienai kovoja 63, bet jie tikrai nekeis 63, jie yra kaip pastiprinimas. Tai vat jam torni, tai vat čia dabar rusai bando vėl išstumti ukrainiečius ir išeiti ant šito upelio, ant užtvankų, kitaip tariant. Ir aišku, toliau bus kilimas į viršų ir vėlgi ukrainiečių atstumimas link mano Makyvkos, tai aš manau, kad sekanti linija turėtų būti vat taip atrodyti, sakykim, plasdarmo išplėtimas. Nes dabartiniai plazarmai nieko nesudaro. Ir trečias labai aršus žirdinys, sudėtingas žirdinys, tai yra aktyvus mūšiai vyksta čia, kur vadovauja šiai dienai turbūt 12 brigados Redisas Azovas, tai yra Sirbrianskai Elisnys ir Čistva, ir čia vyksta pagrindiniai mūšiai. Kol kas didelio kažkokio pasikinimo nėra, nes čia yra miškas ir rusai įsitraukdami patys daug ką užminavo, tai dabar tos minos gelbė ir ukrainiečiam, nes aišku, nieks minų laukų niekur nesižymėjo, dėjo kas kur norėjo, tai čia visko yra. Ir toliau vėl prabūdo Bilohirovka, tai čia vyksta mūšiai dėl karjero, bet pagrindė droniniai mūšiai šiai dienai, ukrainiečiai puikiai dronus šiai išnaudoja ir kol kas proveržio didelio nėra. Tai yra taktinis pasikeitimas, vienos kitos taktinės situacijos pakeitimas. Tiespirinė, jeigu kalbam, tai šita vieta Tiespirinė, čia irgi ukrainiečiai laikos, čia rašistai padarė nedidelį pralaužimą, bet buvo sustabdyti, sakim, bet čia atsimenat iš seniau. Vyksta realiai špagavimasis žvalgybo mūšio. Aišku, didžiausi mūšiai vyksta dabar šitoje vietoje, Grigorivka, galima sakyti, Chromovoje, Ivanovskė, tai būtent einama link Bogdanovkės ir Ivanovskė. Čia jau mūšiai vyksta seniai, kol kas nesiseka jiems pralaužti Bogdanivkas ir išeiti į Kalinivką bei Časifjar. Mūšiai prasidėjo Ivanovskės miestelėje, tai yra pirmose gatvėse, bet kol kas didelio proveržinio. Čia taip, didelės miestos pajėgos ir aišku, pajėgos ties Kaunasi, ties Klišievka. Tikslas yra išeiti čia ties Klišievka ant aukštumų greičiausiai. Aišku, atkirsti Purdiumovką sujungti su šita, arba kitas variantas išeit ant aukštumų ir laikyti kryptį Časifjar. Tai yra, reiškia, gautasi, kad apsuptų Bachmutą. Tai ukrainiečiai privalėtų visiškai palikti Bachmutą. Jeigu taip žiūrint, išeit, mes matom Časifjar, gautasi ir Bogdanivka. Tai vat eina trimis kryptimis, aš taip įsivaizduočiau, tai yra iš Bogdanivkos bando čia, toliau yra centrinės smūgis ir vėlgi flanginis. Kas pavyks, negaliu pasakyti, aišku, gali būt, kad bus variantas tik tai toks, va taip galima pasakyti. Bet, sakau, čia kol kas vaizdas atrodo toks. Arba galinis produktas gali gautis ir va toks. Čia viskas priklauso, kaip sužais šitą kortą rusai ir kaip ukrainiečiai sugebės apsiginti šitose pozicijose. Iki tol, kol ateis parama šiandien, kaip tik Europa patvirtino, jeigu neklystų, sutarė su Vengrija, kad patvirtis 50 milijardų paramą, belieka tik tai dabar
su amerikiečiais įspręs problemą. Ir jeigu jie aprūpina, šie metai bus gan turiningi, antram pusmetyje matysim visai kitokį vaizdą. Taip, einam link Avdijivkos. Pas mane šiek tiek kompiuteris vėluoja, pakimba, galima sakyti. Tai čia labai atsiprašysiu dėl to. Taip, turim Avdijivką. Šiaurės Avdijivkoje čia stabilizuota, galima sakyti, šitą liniją. Kol kas didelio proveržio nėra. Aišku, bando judėti link Očeretinėje, bet kol kas be didelių proveržių. Antras dalykas, kur judama, tai būtent judama nuo Komenkos link šito tvenkinio, kad išeit čia yra restoranas ir šitoj vietoj yra pagrindinis logistinis kelias, kai matot. Jeigu rašistai išeina kažkur tai vat, į šitą vietą, jie sugeba dengti va šitą logistinį kelią, kuris aprūpina tiek logistinis kelias būtų šitoj vietoj, galiu to pažymėti, taip. Jis būtų atrodytų taip, jis aprūpina praktiškai iki čia, va tai va, eina kelias šitas. Dėl ko jiems reikia išeiti į tą Orlyvką, kaip matote, iš vienos pusės bando, iš kitos, bet čia kol kas be pasiekmių. Tai didžiausia proveržiai yra šitoje krypti, tai jie nori dabar išeiti iš į čia. Čia yra kažkur restoranėlis, jeigu neklystu, ir iš čia jau jie dengia šitą kelią. Reiškia, taip negalės ukrainiečiai judėti ramiai, kaip dabar juda. Aišku, ir dabar nejuda ramiai. Ir aišku, iš čia bando spaudyti. Aišku, čia yra kokso chemijos gamykla, kuri visą tą kelią dabar pridengia. Tai belieka tik tai iš čia. Čia jokio proveržio negali padaryti. Toliau yra silpna vieta, tai yra šita vieta, kaip, kur buvo prasikasta, kaip ir minėjau. Ir čia pabandė įsitvirtinti plasdarmę, bet tas plasdarmas, kai matau iš osintų ir pačių ukrainiečių, tiek rašistų, čia jiems nelabai sekasi, nes tunelių pernešti tiek, kiek ko reikia, yra sudėtinga, tai yra praktiškai viskas daroma gyvosios jėgos pagalba, tai ukrainiečiai puikiai naikina čia dronais, neslėpsiu, tikrai dronus naudoja, tankai, čia jeigu neklystu, netgi tankas gatvės mūšiuose tiesiog griovė namo ir dusino taip priešo įsitvirtinusi, kuris dar bandė atsišaudyti kulkosvaidžių ir automatinių ugnimų į tanką, nes su termo kamera buvo kažkur nufilmuota. Tai vat, situacija čia yra tokia, nu, neįstabili, neįstabili. Kol kas stabilizavosi, bet jinai nėra lengva. Tai jeigu kris čianai, kris automatiškai opitnė ir užsidaro Avdijivkos, prasideda mūšiai pačioj Avdijivkoje jau rimti. Kova užvirs dėl Avdijivkos. Tai manau, kad ukrainiečiai kol kas dar atlaikys, bet garantijų jokių nėra. Aišku, ir pas rusus nėra neįsiekami resursai. Judam link Marinkos, šiandien mūšiai, aišku, vyksta daugiausiai Novo Michailovkoje. Ir čia buvo būtent sunaikinta 72 brigada, sunaikino tą koloną, apie kurią minėjau. Galit pasižiūrėti video, jinai praėjo video per daug Telegram kanalų, kai vienas dronas, antras dronas, trečias, ketvirtas, tikrai gražus vaizdas. Sunaikino realiai kuopą gautusi, trys tankai, jo, kuopą gerai sunaikinta. Tai čia yra geri pasiekti nuostoliai pas rašistus. O Marinka judama link pobėdos ir bandoma išeiti ant Korachovos, bet kol kas šiek tiek matom proveržių didelių nėra. Jeigu judam toliau link Vuhledaro, čia mūšiai daugiausiai dabar verda, kai sakau, neverdo, vyksta daugiau logistinis dalykas, tai yra Volnovachui, bando sudaryti tokį hubą, sutelkti pajėgas ir aišku bandys toliau judėti greičiausiai Vuhledaras, bet pagal situaciją, kaip suprantu, daugiau vyksta aprūpinimas iš čianai Avdijivkos krypties ir Marinkos. Didelio proveržio, sakykime, nėra būtent šitoje vietoje, čia atlaisinta teritorija, kai matom mėlyna, bet čia buvusi pilkoji zona, tai čia didelio tokio, kaip sakyti, taktinis pasikeitimas verbavoja skriptimi, bet į gylį kol kas niekur nepraeina. Taip ir rašistams nepasisika šito plasdarmo užgesinti. Jeigu mes judam tolin, tai yra kairysis krantas, čia yra turbūt pati įdomiausia vieta visiems. Kaip nekeista, čia ukrainiečiai gerai laiko plasdarmą, aišku, šitą plasdarmą dengia ir artilerija, ir dronai, ko rašistai labai, labai nekenčia. Ir jie bando išeistumti, bet jiems nesiseka. Čia yra tikrai technikos kapinynas, gyvosios jėgos kapinynas, tiesiog niekas nieko neišsiveža. O kaip ir minėjau, plasdarmas antras, vat, kažkur tai, aš bent jau buvau radęs, tiksliai neparodysiu, bet kad įsivaizduotume, čia prie krinkų, realiai
ties kazačiai lagiriai kažkur va šitam rajone irgi yra mažiukas plasdarmiukas padarytas. Bet kažkodėl Deep State Mapas dar to neduoda, bet nu, yra kaip yra ir sakykime, čia nieko nepadarysi. Reikia džiaugtis, kad bent jau tiek informacijos, kiek dabar turim, jau yra. Ir vėlgi, žiūrint iš bendros situacijos, galiu pasakyti tai, kad mano vertinimu nėra jokios kritinės situacijos, dėl kurios ukrainiečiai turėtų trauktis, pralošti šiai dienai karą. Net, sakykime, jeigu kalbant apie derybas, kurie čia bando primesti, kad ukrainiečiai turėtų perėti derybas, sakyčiau, kol kas dar yra anksti, aš manau, kad gali pasiekti gan gerų rezultatų, neperėję į derybas, o tiesiog perlaužti tam tikrą momentą ir greičiausiai derybos teks, aišku, perėti kažkokiu būdu, anksčiau ir vėliau. Bet šiam momentui rašistams tikrai skaudžiai kainuoja, nesvarbu, kad jie turi pajėgumus, ten dabar praktiškai tas, kas yra sunaikinama, tą jie atstato. Tai jeigu dieną 3 tankus sunaikina, tai aš kai girdėjau, pagal kažkur skaičiau, kad 3,2 tanko sunaikina vidutiniškai ukrainiečiai per parą, tai rašistai per parą pagamina 3 tankus. Tai praktiškai viens prie vieno yra statoma. Tai, kas yra sunaikinama, tas yra statoma. Tai kol kas pereiti didesnės aktyvias kovas jie negali, nes savo resursų negali daugiau pagaminti, negu jų reikia. Tai rezervo kaip ir neturi. Tik tai atstatymas vyksta taip, kaip raketų gamyba. Pagamino, sukaupė sandėlius, padarė operaciją, vėl gamino. Tai aišku, technologijos duoda savo, nes technologijų neturėjimas vėlgi kokybei nukenčia ir taip toliau, taip toliau. Tai čia yra vienas iš požymų. Aišku, prarado daug pinigų, praranda dėl naftos eksporto, krito naftos eksportas, ten prarandama 50 milijonų kasdien dėl naftos. Tai yra gerai, kuo daugiau praradimų, tuo geriau. Ekonomika nėra milžiniška, čia kas bando parodyti, kad rašistai sako, ateis, nušluos, jeigu jie nušluotų, jie jau būtų padarę, jie Kyvą bandė per 3 dienas, bet nepaėmė. Dieną jie atsitraukė tolin, tolin nuo Kievo. Nuo Kievo jie atsitraukė per 600 km. Tai čia kaip bando man įrodyti visi vatnikai, kad čia, vau, čia tuo yra Rusija galinga. Negalinga jinai yra, su jie galima kovoti. O mūsų pajėgos tikrai tai parodės, kaip pavyzdys, dabar ukrainiečiai stebisi, kai, sako, didelis oro antplūdis buvo 118 oro operacijų. Tai įsivaizduokite, jeigu NATO pajėgos Afganistane darydavo per parą 3000 oro antskrydžių. 3000. Tai artilerijos šaudmenų karo pradžioje, kada va šita linija įsidėstė pas ukrainiečius, buvo apie 3000 artilerijos šūvių per parą. O mes kalbam apie NATO pajėgos, kurios sugebėjo daryti 3000 oro operacijų. Tai 155 artilerinis šaudmuo su 200 kg neprilygsta 100 kg bomboms. Tai va, įsivaizduokit, kad tai, ką čia kalba, ką visi bando įrodyti, tai yra tiesiog makaronų kabinimas ant ausų ir tegul kabinasi savo pasakas, kaip sakyti. Aš matau, kad tas pasakas jie mėgsta paklausyti mano. Kaip jis sako, pasaka tvarkoja, tegul būna pasaka, kad būsim teisūs. Aišku, viena bėda artėja tai, kad rašistai kažką daro su elektronine kova, tai yra su dronais. Tai nereikia nustebti, mes irgi ruošiam priemonės, ta prasme tai, ką turim Lietuvoje, čia ką darom, tai yra mobilios priemonės, aš jomis nelabai tikiu, sakau sąžiningai, kadangi šiai dienai jose yra dažniausiai, kas yra elektroninės kovos priemonės, galiu trumpai pasakyti tai, kad tai yra fiksuoti dažniai. Jeigu tu atlikai dažnių skanavimą, tai žinai, kad šiandien dirbam 900 dažnių, 1200 turbūt video eina, čia visiems žinomas kanalas, toliau 433, 824, nu kažkas tokio. Tai tu šitos kanalus sudedi 2-3 į tokią mažą dėžutę, kuri padaro kupolą arba paimam šauto, tai yra kryptinė antena ir naikina. Tai reiškia šituose trijuose dažniuose. Nu, plus dar paima GPS-o dažnius, kurie yra 3, tai yra L1, L2, L5. Ten skirtumas yra 1100 ir taip toliau. 3 dažniai. Tai va, jeigu šitos dažnius blokuoja, tai viskas dažniausiai skirta visą šitą sistemą atskirti operatorių nuo drono operatorių nuo drono, tai per pultą. Tai viskas, jeigu tu turi skirtinius dažnius, dronas deskrenda. Jeigu tu turi PPR, kuris drono šoknėja tarp dažnių, tu praskrendi. Tai vat rusai dabar kovoja su šituo ir greičiausiai laukime mobiliųjų arba naudojant dirbtinį intelektą, kuris bandys atlikti radio žvalgybą, tokiu būdu sustabdyti, nustatai kokiam dažniai dirba ir į tą dažnį paduodi signalą, kuris blokuoja radio ryšį. Tai tokia va situacija yra. Šitoje kovoje nieko naujo neišrasim, tai yra fizika ir kitaip nebus. Tai
galiu pasakyti, rusai šitą kryptį juda, kaip ir mes, bet kol kas nematau, kad būtų išnaudojamas dirbtinis intelektas. Aišku, ten galima būtų jį panaudoti žvalgyboje, reiškia daug programavimo, turbūt didelės galingos mašinos turėtų būti, nes norint kuo platesnį dažnį blokuoti, reikia turėti mašiną galingą ir antras dalykas skirtingos antenos, skirtingų tipų antenos, skirtingus dažnius blokuoja. Čia taip kaip ir mes skraidom, yra kryptinė antena, yra parabolinė antena, yra dar kitos antenos, ta prasme, tipai, pagal kuriuos tu dirbi ir nuo to priklauso tavo nuskridimo atstumas. Tai tiek šiai dienai, nepamirškit remt, dar kartą primenu ContriBee platformos adresas, ten yra apačioj, aprašyme, rasite paramą įvairį, galite paremti per mėnesinę abonentą, galite paremti perkant programą šaudimo, kai šils orai, su mielu noriu, kai grįšiu į Lietuvą, laukiu šaudykloj, pakalbėsim gyvai, pravesim šaudimo programą, jūs nuperkat šaudimo programą, mes nuperkam daiktus. Tai reiškia, visi, kaip vadinasi, win-win šitoj vietoj. Taip pat siūlau prisidėti prie mėnesinio palaikymo kanalo, tai tikrai norint turėti dar didesnį turinį, kad galima būtų labiau, dažniau rodyti, reikia būti čia, reikia judėti, susitikinėti su žmonėm, daryti reportažus. To galimybės kol kas aš neturiu tokios, kokios aš norėčiau, bet stengiuosi kiek įmanoma tai padaryti. Gerai, gero vakaro ir gero žiūrėjimo.